ką, sveiki. Brendu vėl į žvejybos vietą. Anąkart lietus sutrukdė. Šį kartą gal bus viskas gerai. Tai bandysiu karšį. Bandysim karšį. Tai va ką, brendu. Deduosim manatkes ir žiūrėsim, kas gaunasi. Nu, kažkas šakas kūrena. Bandysim apsistoti čia. O, vietytė. Superinė. Tai va, gerai. Dedu daiktus. Ir bandom. Aš kaip ir visada susivėlinu. Turiu 2 dienas. Pamiegoti šiek tiek ilgiau. Tai nekaip neišdrįstu 4-3 atsikelt. Tai va, ką. Čia, bandom. Šiandien dar ir ant buliukų bandysiu. Tai viena meškerė buliukas, kita dzikas kukurūzas. Ką, buliuką naudosiu. 10. Vanilė. O, kvakos geras. Tai va, sistemėlė visiškai paprasta. Švynas. Ir. Adatytę dūrėm. Va, super. Va taip. Ir darom pirmą metimuką. Žiūrėsim, kaip reaguos ant boilius. Kaip ant boiliaus reaguos. Taip, o kita meškerė dzikelė. Irgi lygiai taip pat darau metimu kaip pirmą. Žiūrėsim, ką mes čia turėsim. Biški per smarkiai. Biški per smarkiai. Kapsio, kabinam bešinėlę ir laukiam kibimo. Nu, pirmą kibimuką. O, nieko. Nieko. Gerą pusvalandį ir nekibimo. Šitas pirmutinis. Nieko gero nežada. Ką, laukiam toliau? Gal kas bus? Nu ką, pagaliau pirma žuvis. Po geros valandos. Bet kažką tikrai turiu. Nedidelio. O kas čia bus, karšiukas? Nedidukas, visai mažiukas karšiukas. Visai mažiukas. Tai pirmutinis. Boilio visai nejudina. O va, vienas kukurūzas ir dzikelis. Vieną mažiuką. Ką, paleidžiam. Reik. Nu ką, žuvis kaip nenori. Tikėkimės nors vieną. Šiek tiek padaresnį. Kad papultų ir jau būtų gerai. O kaip nenori. Iš karto antras kibimas. Iš karto tik meškerę padėjo. Gal sakykime pašarą atsiliepė. Reikia tikėtis, bet irgi bus nedidelis. Nedidukas. Iš vis gal net nekaršės, nes labai spardas. Kuoja. Šį kartą kuoja. Nedidukė. Reikti, reikia. O, kiek jėgos. Kiek jėgos pas jie. Taip, viena kuoja.
Viena koja, vienas karšiukas. Taip, nedidelė. Bet iš karto atsiliepė. Tai kibimas koks stiprus buvo. Turim. Bet čia bus irgi kokia koja. Nepanašu į mane karšį. Aišku, koja. Palei jos davimas. A, duoda kai. Kai velniai žino kas. Taip, trečia žuvis, karšiai šiandien nenori. O, kojas. Užkybo koja, o pavadėlis tiesiog visas glėvėtas. Reiškiasi, karšių jų čia yra aplinkui, o kibimų jie kažkodėl nenori. Ką darysi? Lauksim, gal užplauks. Kojos, o kaip matot, nu dabar gal karšiokas. Kažkas yra, bet sunkiai taip, kad ne ta žodį. Dabar sakykim, į pašarą atsiliepė jau kažkiek. Bus nedidelis karšiukas. Jo. Visai nedidukas. Taks. Opa. Maudytis? Tai tegu maudas. Varyk. Apa. Taip, turiu dar vieną. Toks lyg ir piktesnis. Bet va, kol nudugno pakelė, paskiau ją eina, čia paskuoja turbūt vėl. Kur karšiai? Karšiukas nedidelis. O kur didesni? Kažkas ant boilio pirmo kibimo gerai kalė. Bet nieko. Nu, karšiukas, ateik. Nu ką. Du karšiukai, dvi kojas. Nedidukas. Taks, paleidžiam. Apa. Tegul gyvena, auga. Aha. Ir ant boiliaus turiu. Apa. Bet bus nedidelis ant boiliaus. Ant abiejų sukybų iš karto. Ant ano turbūt nepasikirto. O ant boiliuką karšiukas. Nedidelis. Nu toksai. Bolemenė. Panašaus dydžio kaip ir ant dzikelio. Aiški norėtųsi ant boiliaus jau galėtų ir didesnį sukyti. Bet gerai, viskas čia yra gerai. Va, koksai, ant builiuko. Taip, dar vieną paleidžiam. Ką, kibimas po kibimo? Bet kas čia duoda taip, kad net atrodo meškerė nušoks nuo stovo. Ir nieko. Šiek
kartą. Nėra, turbūt kuoja. Tosgi piktos duoda, kai. Kipt kimba, bet dydžiai nekokie. Dar žoliapijo šalia važinėja. Ai, kaip mane nervuoja. Bet yra kaip yra. Ir paliko. Nu. Ir paliko. Ne. Nėra. Kažkas daužo ir nepaima. Ir jau kurį laiką. Va, padaužo ir viskas. Turbūt kojos užpuolė nedidelis. Žiūrėsim. Nu. Nerimtas kibimas. Ir viskas. Taip, turiu kažką. Bus nedidelis karšiukas turbūt. Kojytė. Gal ir kojytė. Jo, mažytė. Va, kas man čia ramybės neduoda. Kojas. Karšių nėra. Jau turbūt šiandien jų ir nebebus. Dar kurį laiką pažvejosiu. Va, kokios kojas. Ką turiu. Bus turbūt koja. Aišku, koja. Taip, liko kojas. Jos dar vis kimba. Taip. Nedidelė. Dar viena koja. Dar viena koja. Koja. Manau, kad vėl koja. Duodasi jos stiprios. Čia karšiukas bus. Mažiukas karšiukas. Va. Mažas karšiukas šiuo kart. Super. 11 valandų. Dar vienas papuolė. Atkabinam ir paleidžiam. Nu, varyk. O boiliukas tyli. Vieną karšiuką ant boilius polį. Daugiau daryk, ką nori. Nėra.
neįnant jo. Nu ką, bus dar kašiukų ne dabar. Pažiūrėsim. Kibimai žvėriški. Čia baskuoja. Palei kibimą. Karšis taip nekimba. Aišku. Aišku, koja. Turim. Kažką turim. Čia bus karšiokas pagal man, gal ir ne. Duoda gerai. Karšiokas. Vėl nedidelis. Didesnių šiandien nėra. Didesnių nėra. Taip, šiandien mes jūs visus paleidžiam. Visus iki vieno. Ir tegu varo. Turim. Tai turėtų būti irgi keraudė pagal jos vaikščiojimą. Būtų galima spėti. Tai duoda. Kuoja. Tai duoda. Kai vėl nežino kokią didumą. Va kokia. O, kažkas žinok. Kažkas pagaliau gera. Čia bus ir karšis turbūt jau neblogas. Nors nelabai gal. Kol nuo dugno pakeli. Karšis, bet netoks jau ir didelis. Gražus, bet ne iš didžiausio. Na ir pažiūrim. Bet jau nuo dugno atkelt buvo ką veikti. Šiaip tai nedidelis. Nu ką, leidžiam. Gražuoliai. Čia jau bus kuoja. Nu tos, kai jau kimba, tai atrodo, kad vėl nežino kas.
užboskuoja. Op, kad duoda. Kai didelė. Opa. Dar viena koja. Nieko tokio visai. Nemaža. Dar viena. Pikčiurna. Nu jos piktos. Duoda gerai. Apa. Sakyčiau ir didžiai jų didėja. O, kokios gražios kojos. Super. Nu ką, su šita žuvim turbūt aš ir baigsiu žvejybą. Su šita kuoja eilinė. Nieko gero, nieko ypatingo, bet šiek tiek sukybo. Tai va, ką, laikas gerai praleistas, to užtenka. Ką, iki.